Barry and Dolly say, what will we learn today? Earache. Ausies uždegimas. Buvo saulėta popietė ir Dolita nusprendė susitikti su savo draugu Beriu. Einu prie upelio rinkti akmenukų, gal nori eiti kartu? Bet Beris nenorėjo eiti į lauką. Nežinau, Dolita, mane krečia šaltis ir skauda galva ir dar labai labai skauda ausis. Ak, Beri, kokios raudonos tavo ausis, pasakė Dolita. Ir tu turi temperatūros, skrendu pakviesti daktaro Pelėdos. Boružėlį nuskrido tiesiai prie daktaro Pelėdos medžio. Daktare Pelėda, paskubėkit, Beris labai prastai jaučiasi. Daktaras Pelėda greitai susikrovė vaistinėlę, užsivilko baltą halatą ir nuskubėjo apžiūrėti sergančio sraigiuko. Sveikas, Beri, leisk man tave apžiūrėti. Turiu paklausyti tavo krūtinę. Beris nusivilko viršutinę pižamos dalį ir giliai kvėpavo, kaip jam liepė daktaras. Išsižiok, turiu pažiūrėti į tavo gerklę. Aš nenoriu, sunirnėjo Beris. Turiu žinoti, paraudusi jį ar ne? Paaiškino daktaras Pelėda ir nukreipė žibintuvėlį į mažojo sraigiuko gerklę. O dabar apžiūrėsiu tavo ausis. Beriui to jau buvo per daug, jis pradėjo verkti ir uždengė ausis delnais. Nebijok, Beri, tau visai neskaudės. Ir Dolita laikė Berio ranką, kad jis pasijustų geriau. Ji buvo teisi, jam nė kiek neskaudėjo. Štai, Beri, paaiškino daktaras Pelėda. Tau ausies uždegimas turbūt smarkiai peršalai. Turi kasdien išgerti vieną šaukštą šiltų vaistų, gerk daug saldžios arbatos ir užsidėk ant ausų šiltus kviečių maišelius. Berio draugai nedelsiant atėjo į pagalbą. Baltazaras atnešė medaus, Matilda atnešė ramunėlių, Saulius atnešė erškėtuogių ir jie išvirė ligoniui arbatos. Dolita pašildė kviečius keptuvėje ir suvėrė juos į medžiaginius maišelius. Laikyk juos ant ausų, kol neatvės. Beris užsidėjo maišelius ir nenusėmė tol, kol jie neatvėso. Kita rytą Dolita rado saują žvilgančių akmenukų ant Berio stalo. Oho, Beri, kokie dailūs akmenukai, iš kur juos gavai? Pats juos surinkau prie upelio, išdidžiai atsakė Beris. Buvai nuėjęs prie upelio? Piktai paklausė Dolita. Tai buvo labai kvaila, Beri, tu dar nepasveikai, dabar vėl susirgsi. Ir Dolita buvo teisi. Netrukus Beris vėl gulėjo lovoje su temperatūra. Jo draugai kasdien jį lankydavo, jie skaitydavo knygas ir rodydavo lėlių pasirodymus. Bet vos tik Beris pradėjo sveikti, Dolita pasijuto prastai. Dabar jai buvo ausų uždegimas ir šį kartą Beris jie rūpinosi. Jis virė jai arbatą ir šildė kviečių maišelius jos ausims. Atėjo metas daktarui Pelėdai aplankyti Dolitą. Vaja, regis turime naują pacientę. Turbūt užsikrėtei nuo Berio. Jis pasakė Dolitai, ką ji turi daryti. Tada žvilgtelėjo į Berį. Atrodai sveikas, bet dėl viso pikto tave apžiūrėsiu. Viskas gerai. Tu visiškai pasveikai, mažasis raigiau. Prabėgo dar kelios dienos. Dolita darė taip, kaip jai buvo liepta ir gėrė vaistus. Ji gėrė daug arbatos ir nesikėlė iš lovos, todėl netrukus pasijuto daug geriau. Daktaras Pelėda atvyko apžiūrėti jos paskutinį kartą ir pasakė, kad ji pasveiko. Dabar galim visi kartu eiti prie upelio, rinkti akmenukus. Beris labai džiaugiasi. Valio, skrendam prie upelio! Sučiulbėjo trys daktaro Pelėdos pelėdžiukai. Tik nepamirškit šiltai apsirengti, nes laukia šalta. Bet Dolito su Beriu nebereikėjo įspėti. Jie buvo abu su šalikais, kepurėmis ir šiltais batais. Jie žaidė laukia tol, kol sutemo ir pririnko visą kibirą žvilgančių akmenėlių. Geltonoji boružėlė. Pagaliau atėjo pavasaris. Dolita nusprendė, kad pats metas sutvarkyti gėlių darželį.
Jis susirado kastuvą ir grėblį, o galvą apsirišo raudonas skarelė su juodais taškučiais. Vos išėjus į lauką, išgirdo kažką dejuojant už jos namelio. Kristupai, atrodo tau lūžo sparnas, sušuko boružėlė. Saulė pašvietė man į akis ir aš trenkiausi tiesiai į medį, aš rimtai susižeidžiau, pasiskundė kanarėlė. Tuo metu prie jų priejo sraigius Beris ir elneragis Saulius. Sauliau, būk geras, pakvies daktarą Pelėdą, Kristupui lūžo sparnas, liepė Dolita elneragiai. Daktaras Pelėda atvyko greitai. Panašu į labai sunku lūžį, tarė jis rimtai. Paskui lėtai ir atsargiai sutvarstė lūžusi Kristupo sparną. Žinai, Dolita, vieną dieną tarė Kristupas, saloje, iš kur atskridau, gyveno boružėlė. Rimtai? Ar jį raudonas su juodais taškeliais kaip ir aš? Susidomėjusiu paklausė Dolita. Ir koks jos vardas? Jie vardu Kotryna. Jos sparnai ne raudoni, o geltoni, bet taškeliai juodi kaip ir tavieji. Ji labai į tave panaši. Gal keliaukim kartu į salą, kai mano sparnas sugis ir tu su ja susipažinsi. Kokia puiki mintis, ar Beris gali keliauti kartu? Aišku, gali. Ant mano nugaros užteks vietos jums abiems. Po kelių dienų daktaras Pelėda atvyko aplankyti sužeistos kanarėlės. Jis džiaugiasi galėdamas pasakyti, kad Kristupo sparnas visiškai sugijo. Kanarėlė padėkojo Pelėdai už pagalbą, užsikėlė Berį ir Dolitą ant nugaros ir iškeliavo į savo namų saloje. Netrukus jie jau skrido virš plataus ežero su daugybė mažų salelių viduje. Matot, mes skrendam į tą salą. Mano lizdas yra aukščiausio medžio viršūnėje. Tvirtai laikykitės, tuoj nusileisim. Kristupas švelniai nusileido ir Beris su Dolita nulipo žemyn. Nepagausit, sušuko geltonos spalvos vabalė oranžinė suknelė. Ji kalbėjo su blusomis bėgančiomis paskui ją. Atsargiau, suriko Dolita, bet vabalė atsitrenkė tiesiai į ją. Atsiprašau, nenorėjau tavęs pargriauti, aš vardu Kotryna, o tu? A, tai tu Kotryna? Mes atkeliavom susitikti su tavimi, mano vardas Dolita, ir aš sukoriau ilgą kelią, kad susitikčiau su savo pusėsare boružėle. Sutrikusi paklausė Kotryna. Taip, tu turi juodas taškelius kaip ir aš. Tik tu esi geltona, o ne raudona. Oho, tu teisi, pasakė geltonoji boružėlė. Eime, parodysiu tau savo namus, pakvietė Kotryna. Vos tik Beris su Dolita pamatė Kotrynos namą, iškart pradėjo kvatoti. Mano namas yra lygiai toks pats kaip šis, tik manasis raudonas. Beris, Dolita ir Kotryna ilgai vaikščiojo po salą. Čia yra pušynas, šalia kurio teka upeliukas. Mes patys pastatėme tiltą per jį, išdidžiai paaiškino Kotryna. O kas ten pievos viduryje? Panašu į čiožyklą. Taip ir yra. Tai ypatinga gėlių čiožykla. Eime, parodysiu. Ar ir aš galiu pabandyti? Žinoma, lipk čionai. Kotryna atsisėdo ir nušliuožė spiralinę čiožyklą. Beris, Dolita ir Kotryna šliuožė, šliuožė ir šliuožė, kol pradėjo temti. Jau vėlu, ateikit, praskraidinsiu judu namo, pasakė Kristupas. Atsisveikindamos Dolita su Kotryna apsikeitė skarelėmis. Saugiai grįžkit namo, palinkėjo jiems Kotryna. Kada nors vėl mane aplankykit. Buvo jau visai tamsu, kai Kristupas atskrido prie taškuoto Dolitos namo. Švietė mėnulis ir dangus buvo pilna žvaigždžių. The hot oro balionas. Vieną vasaros popietę miške pakilo vėjas. Boružėlio Dolita ir sraigius Beris stebėjo jį pro taškuoto namelio langą. Audra lenkė medžius ir plėšė namų stogus. Lietus pylė kaip iš kibiro. Kai lietus baigėsi ir vėjas pagaliau nurimo,
Du draugai išėjo pasižvalgyti į mišką. Žiūrėk, Dolita, vėjas nuvertė šitą medį, pasakė Beris. O lietus išguldė visas mano gėlės, atsiduso Dolita. Atskubėjo žiogės Triksė. Dolita, Beri, greičiau ateikit, kažkas guli pievoje. Draugai rado gegužvabalę gulinčią vidury pievos. Oi, kas tau nutiko? Kuo tu vardu? Kas tu? Aš gegužvabalė Odeta. Gyvenu kalnuose, bet vėjas mane atnešė čionai ir aš smarkiai susitrenkiau galvą. Mano sparneliai silpni, aš negaliu paskristi. Nežinau, kaip grįšiu namo. Skundėsi gegužvabalė. Jie pakėlė Odetą ir nunešė ją į Striksės namus. Nesijaudink, galiausiai pasakė Dolita, mes tau padėsime grįžti namo. Ta popietė bitinas Baltazaras, drugelė Matilda ir elneragis Saulius atėjo aplankyti Odetos. Jie bandė sugalvoti, kaip galėtų sugražinti ją namo. Geriausia būtų perskraidinti su oro balionu, pasakė Saulius. Bet iš ko mes padarysime oro balioną? Paklausė Beris. Panaudosime anklodes, pagalves ir paklodes, pasiūlė Matilda. Taip pat užuolaidas ir rankšluosčius, pridūrė Saulius. Jie iškart ėmėsi darbo. Jie susiuvo visas anklodes, užuolaidas, paklodes ir rankšluosčius. Reikėjo laiko viskam baigti, bet Odeta padėjo kiek galėjo. Kasdien jį jautėsi vis tvirčiau ir netgi galva jai nustojo skaudėti. Baigta, pasakė Saulius. Ačiū, džiugiai tarė gegužvabalė. Valio, mes skrendam, džiaugiasi Beris. Oho, kaip gražu, iš čia matos visas miškas, juokiasi Dolita. Pradėjo temti. Kai jie galiausiai atskrido, Odeta sušuko. Valio, aš namie. Ačiū jums. Prašau, pasilikite nakčiai. Galėsime stebėti krintančias žvaigždes. Mielai, atsakė mažieji draugai. Odeta greitai paruošė užkandžių, pavaišino juos gardžiais pyragėliais ir arbata. Po vakarienės visi susėdo priešais Odetos namą ir laukė, kol danguje pasirodys krintančios žvaigždės. Valio, pamačiau krintančią žvaigždę, džiugiai sušuko Beris. Ir aš, pasakė Dolita. Ir aš, pridūrė Saulius. Kai pasidarė šalta, jie nuėjo į vidų ir stebėjo žvaigždes pro langą. Jie visi sugalvojo po norą ir greitai užmigo. Prieš pasinerdama į sapną, Odeta sugalvojo norą, kada nors vėl susitikti su naujaisiais draugais. Žvaigždės namas. Vieną vasaros vakarą Beris su Dolita sėdėjo Dolitos namelyje ir žaidė kortomis. Staiga jie pamatė ryškę šviesą ant kalvos. Kas tai, paklausė Beris? Panašu į krintančią žvaigždę. Krintančią žvaigždę ėmė pažiūrėti iš arčiau, pasiūlė Dolita. Beris ir Dolita laikėsi už rankų ir ėjo link keistos šviesos. Mažasis raigius net išsižiojo iš nuostabos. Ant pačios kalvos viršūnės stovėjo žvaigždės formos namas. Iš kur jis atsirado? Anadien jo čia nebuvo, sušnibždėjo Beris. Lik čia, aš einu pasakyti kitiems.
sušnipždėjo Dolita ir nuskrido papasakoti Baltazarui, Matildai ir Sauliui. Kai visi susirinko, grupė draugų lėtai sėlino link keisto namo. Saulius pabeldė į duris. Tarp durį pasirodė drovi mergaitė. Jos plaukai buvo ilgi ir žibėjo mažytėmis žvaigždutėmis, o sparnai buvo auksiniai ir spindėjo tamsoje. Beris prabilo pirmas. Kas tu? Ir kaip čia atsiradai? Bet mergaitė netarė nė žodžio. Gal galime tau padėti? Ir vėl tyla. Mergaitė tiesiog stovėjo ir tylėjo. Kągi, jei nenori kalbėti, tai ir nereikia, nagi eime namo. Palauk, pasakė Dolita. Galbūt ji nemoka kalbėti? Nemoka kalbėti? Nustebę paklausė visi. Dolita paėmė pagaliuką ir nupiešė ant žemės žvaigždę. Tada padavė pagaliuką mergaitei. Mergaitė paėmė pagaliuką ir pradėjo piešti. Arfa? Paklausė Dolita ir mergaitė palinksėjo. Tu ją pametei? Paklausė Matilda ir mergaitė parodė į langą. Ji iškrito pro langą? Mergaitė vėl palinksėjo. Nieko nesuprantu, suniurnėjo Baltazaras. O aš suprantu, pasakė Dolita. Ji gyvena danguje, bet jos arfa iškrito pro langą, todėl ji nusileido žemę jos ieškoti. Tuomet padėkim jai, pasiūlė Baltazaras. Nesijaudink, mes ją rasim, pasakė jai draugai ir nuskubėjo į mišką ieškoti dingusio instrumento. Aš jos nerandu, atsiduso Beris. Apieškojau visus krūmus. Ir aš jos nerandu, nors ieškojau beveik visur, pridūrė Baltazaras. Pasidairysiu šiek tiek aukščiau, pasakė jiems Matilda ir nuplasnojo prie medžio. Štai ji, aš ją radau, sušuko mažoji drugelė. Matilda iškėlė auksinę arfą iš kanarėlės lizdo. Ji atsargiai ją perdavė žvaigždžių mergaitei. Mažoji mergaitė grįžo į savo namus ir uždarė duris. Ji išėmė žėrinčią žvaigždę iš savo plaukų ir padavė ją Matildai. Ar ji man? Nustebusi paklausė drugelį. Ir žvaigždžių mergaitė linktelėjo. Paskui jie atsisėdo prie lango ir pradėjo groti savo arfą. Jai begrojant, žvaigždės formos namas pradėjo kilti vis aukščiau ir aukščiau. Jis skrenda į dangų, pasakė Dolita nuostabos kupinu balsu. Greitai namas buvo toks mažytis, kaip ir kitos žvaigždės. Gaila, kad jai reikėjo iškeliauti, atsiduso Saulius. Matilda labai saugojo žėrinčią žvaigždę. Ji laikė ją mažoje dėžutėje ir įsisegdavo į plaukus tik specialiomis progomis. Žvaigždė jai visada priminė mergaitę, grojančią arfą, savo namelyje aukštai danguje. Daktarai taip pat serga. Iškrito pirmasis sniegas. Beris ir Dolė stebėjo, kaip baltos snaigės uždengia viską aplinkui. Kitą dieną kalvos šlaitas buvo padengtas storų sniego sluoksniu. Boružiai įsitraukė roges. Ant jų galėjo tilpti trys. Burbuliukas priekyje, Beris per vidurį ir Dolė gale. Visas miškas baltas, džiūgavo voras. Netrukus ežeras sušalo. Mažiems draugams buvo labai smagu čiuožinėti ant ledo. Burbuliuk, nevalgyk varveklių, sušuko Dolė vabaliukui, bet jo mintys buvo kitur. Eime lipdyti senio besmegenio, pakvietė sraigius, bet burbuliukas buvo prastai nusiteikęs. Man skauda gerklę, Beri. Nulipdysime besmegenį kitą kartą, gerai?
Beris iškvietė daktarą Pelėdą, kad šis apžiūrėtų burbuliuką. Išsižiok, liepė Pelėda ligonį. Gerklė labai paraudusi. Tu sergi. Ir kelias dienas turėsi likti lovoje. Mažieji draugai lankė burbuliuką kasdien. Dolly net išvirė ypatingos arbatos. Flutterė skaitė burbuliukui pasakas. Ji užversdavo knygą tik tada, kai burbuliukas užmigdavo. Ir vėl ją paimdavo, kai jis pabusdavo. Praėjo kelios dienos ir burbuliukas pasijuto daug geriau. Jau galime lipdyti senį besmegenį, džiugiai tarė burbuliukas Beriui. Beris ir Dolė nusprendė pasikviesti draugus pietų. Visi atvyko vidurdienį. Labai skanu, pagyrė Baltazaras. O kodėl nėra daktaro Pelėdos? Nežinau, gūžtelėjo Dolė. Turbūt jis pamiršo. Žinau, kodėl daktaras Pelėda neatėjo. Jis prastai jaučiasi, peršalo. Taip man sakė jo pelėdžiukai. Tai neįmanoma, paprieštaravo burbuliukas. Daktarai neserga. Kodėl daktarai negali sirgti? Siuvėjai kartais patys neturi ką rengtis, o batsiuviai būna be batų, paaiškino Flutterė burbuliukui. Aplankykime jį. Galim net paruošti jam dovaną, nes jau beveik kalėdos, pasiūlė Beris. Keturi berniukai susėdo kartu ir pagamino daktarui Pelėdai žvakidę. Jie suklijavo atskiras dalis, nupiešė ant jų žiemos vaizdus, o ant viršaus uždėjo žvakes. Atrodo gražiai, Stanlis atrodė patenkintas. Mergaitės iš popieriaus pagamino spalvingą vainiką. Daktaras Pelėda galės pasikabinti ant durų, šipsojosi šoklė. Kitą dieną jie nuėjo aplankyti Pelėdos. Senasis daktaras buvo silpnas ir gulėjo lovoje, bet apsidžiaugė pamatę svečius. Ak, kaip gražu, pasakė jis šipsodamasis ir išviniojo dovanas. Išaušus kalėdų rytui, daktaras Pelėda jautėsi daug geriau. Mama Pelėdienė padėjo ant stalo sausainių ir limonado, o pelėdžiukai išsitraukė mėgstamiausias kortas. Visi jie ilgai kalbėjosi ir žaidė. Susiruošę eiti namo, jie pamatė, kad daktaras Pelėda buvo pakabinęs vainiką ant paradinių durų, o žvakės jaukiai spindėjo pro langą.